sveikas mergaitės. Aš įsivaizduoju, kad daugelis iš mūsų yra mamos ir žino, kaip smagu kalbėti apie vaikus arba apie anūkus. Ne? Ypatingai apie anūkus galima kalbėti ištisom valandom. Tai taip ir aš apie savo tą lieknėjimo programą. Kaip apie savo vaiką, kaip apie savo anūką. Ir vėl šiandien jums noriu pasakyti, nes vis prabėga tai emailė, tai messengeryje gaunu po tokią žinutę, kas čia per daiktas, kaip čia. Tai pasakysiu taip. Pradžioje ta programa 2011 jau startavo ir su kolegė buvom atidarę lieknėjimo mokyklą. Dabar pasakysiu, kodėl lieknėjimo mokyklą. Todėl, kad mano tikslas nebuvo dalinti meniu, programą, kažkokią maitinimosi, kažkokius tokius dalykus, visiems išplatinom, pardavė. Mano tikslas buvo visą laiką ir dabar tebėra, kad žmogus galėtų, sužinojęs, gavęs tas tiesas, kurias aš ištransliuoju, kurias aš randu internete, moksliniuose straipsniuose, mokslinio tyrimų institutuose ir taip toliau. Tai, kaip aš kartais sakau, tai, ką sako didieji, aš išverčiu iš mokslinės literatūros, aš tokia papūga vertėja, išverčiu. Ir pateikiu paprastą kalbą, tokia, kokią aš norėčiau išgirsti, jeigu aš nebūčiau specialistus, ne? Sakykime, tai va, dabar žiūrėkit, kad mano įsitikinimu nei viena moteris nenorėtų sulieknėti, net tą žodį panaudos sulieknėti, o paskui staiga ataugi. Aš žinau, ką tai reiškia, -12 + 17. Ir aš nejuokauju, tai yra mano gyvenimo tam tikri etapai. Tai va, man tada labai norėjosi įsteigti tokią mokyklą. Ir mes ją įsteigėm, kad žmogus mokytųsi valgyti, su savim susidraugautų, išmoktų įsivaizdavimo pratimus ir taip toliau. Ir su tuo gyventų ir svoris negrįžtų, nes sulieknėti nėra sudėtinga. Mergaitės, aš visada sakau ir tikrai ir YouTube yra, kur sakau, kad jeigu jums reikia greitai sulieknėti, pasimkite pirmą pasitaikiusią dietą ir jūs sulieknėsite. Kiek ilgam? Čia atskiras klausimas. Tai va dažniausiai mes labai greitai sulieknėjam ir labai greitai susigrąžinam. Mokslas sako, kad grįžta tas pats svoris plus 15%. Man kažkaip nepavykdavo, man grįždavo tas pats plus 25%. Nu, bet galbūt aš jau tokia fenomenali buvau. Tai va, tai ką aš noriu pasakyti? Mano tikslas yra jūs išmokyti maitintis, jūsų organizmą išmokyti įprasti maitintis teisingai ir tiesiog gyventi su tuo. Taip, 1-2 kilogramai, mergaitės, ką jūs bedarytumėt, kaip jūs besistengtumėt, 1-2 kilogramai siūbuos. Pavalgiam sūriau, sveriam daugiau, pavalgiam rūgščiau, sveriam daugiau. Apie tai yra atskiri vandens ir druskos vandens ir riebalų ten balansas. Bet iš esmės, mes pavalgiam sūriau, rūgščiau ir mes turim ten kažkiek kilogramų. Kilogramą 800 kilogramų. Tai yra normalu. Bet virš 2 jau reikia žiūrėti. Tos, kurios baigėt mano tas programa taip sutverta, kad jinai skaitosi 3,5 mėnesio, bet iš tikrųjų 4,5 mėnesio išeina atostogų, paskui dar pusę metų mažiausiai neišformuojam tos grupės, kur yra uždara grupė. Neišformuojam ir jūs galite bet kada susitarus laiką pasiskambinti, pasiklausti, kas ne taip, kodėl, kas ten jums vyksta, kodėl sustojo, kodėl toliau bėga, tie svorys krinta, kodėl alkis grįžo, kodėl apetitas grįžo. Visą šitą jūs galite paskui sužinoti ir vėliau, bet įpročius, organizmo reakcijas, jūs turite išmokti, bet kodėl buvo lieknėjimo mokykla. Paskui mes jau pervardinom, todėl kad atsirado kolegijų ir tada jau pervardinom, lieknėkime kartu ir taip toliau. Tai vat, tiesiog žinokit, kad tai nėra naujiena, nes aš mėgstu sakyti kažkoks pilypas iš kanapių, iš vindaus, tai kad čia padariau kažką labai stebuklingo. Ne. Tai yra ilgas ir nuobodus procesas. Patikėkite, man reikia 1000 valandų, gal ir daugiau, kad aš perskaityčiau, tikrai nebekalbu, kiek pinigų tam išėjo, kad aš nusipirkčiau studijas, kad aš išklausyčiau daug paskaitų ir kaip toliau. Ne žurnalistų straipsnių, kad prieičiau prie tos išvados, kad taip, tai veikia, suveikia man, suveikia ne vienai ir ne dviem. Merginos grupėse metas svorį, ten yra lentelių, galite pasižiūrėti. Vienetam. Aš nesakau, kad 100% beje. Būna, kada
kūnas nepaklūsta, būna, kada yra endokrinologiniai problemos. Ligas turi gydyti. Aišku, aš manau, kad nutukimas, kada yra daugiau negu plus 20 kg, irgi yra liga. Bet aš visada sakau, gerai, tai yra liga, tai yra gydytojų kompetencijoje, ne? Bet jeigu jau gydytojas sako, reikia mesti svorį, šnipžda, arba jau garsiai man pasakė konkrečiai arba, tai tada kodėl jam nepadėti? Ir tai to, kad sakyti, jo, nu ką, aš storas, taip, diabetas, ką, bus insulinas, ką, supuliuos kojos, ką, paksiu, inkstai atsik, ką. Bet juk maistą aš galiu pasirinkti, bent palaipsnį, bent po truputėlį. Suprantat? Aš dabar agituoju tarsi, mano dabartinis tas etapas mano yra ne tam, kad jūs ateitumėt. Taip, aš džiaugčiausi, jeigu jūs ateitumėt. Bet iš esmės yra tam, kad jūs gautumėt informaciją, kad mes ne tik susitikę pardavinėjom, bet kad iš to yra naudos. Kiekviena paimkite ir pabandykit, kokią nors pasimkit mano patarimą ir pabandykite įgyvendinti savarankiškai. Ir jūs pamatysit, kad jis veikia. Aišku, aš pasikartosiu, aš labai myliu tą posakį. Aišku, kur kas paprasčiau pasakyti. Nesąmonė. Aš jums linkiu išbandyti, o nesakyti. Nesąmonė. Neveikia. Geros dienos.